Pamokos tema – senovės Graikijos teatras. Šioje pamokoje prisiminsime, koks teatro ryšys su senovės graikų religinėmis šventėmis, koks buvo teatro pastatas, kokiomis savybėmis turėjo pasižymėti aktorius, žymiausius dramaturgus bei Sofoklio tragediją Antigonė. Senovės graikai neturėjo mums įprastos 7 dienų savaitės. Jie galėjo mėnesį arti, o po to 12 dienų iš eilės švęsti.